Ar visi gerai girdit, ar visi gerai matot? Smėlio laikrodį turbūt gerai supratot. Jis byra taip tolygiai, skaičiuoja jis mums laiką. Jei tu kartoti nori, tiesiog apversti reikia. Dėka to Archimedo jis buvo aprašytas. Tik išmokus pūsti stiklą jis buvo pagamintas. Pirmieji laikrodukai buvo iš kelių dalių. Du atskiri indai užsandarinti vašku. Pripildyti jie smulkintų marmurų ar smėlių. Būdavo, kad kiaušinio lūkšta arba lava dėjo. Jie jūrininkų būdavo, šis daiktas tarsi ženklas. Žinoji, kada pabaiga, kada į darbą keltis. Nes smėlio laikrodis tau buvo tas rodiklis, kada tu baigti dirbti ir kada keičia tave kitas. Tokį smėlio laikrodį net pats Kolumbas naudojo. Kai 15-ajam amžiuje Amerikoje apsistojo. Ne tik jūreiviai smėlio laikrodžius sukinėjo, bet ir tie, kurie darbo laiką akilai žiūrėjo. Tai buvo tau kaip bosas, kuris laiką prižiūrės. Kiek smėlio subirės, tiek tau ir sumokės. Senovė jį naudojom, dabar taip pat naudojom. Stalo žaidimuose taip laiką pamatojom. Dažniausiai jisai būna minutės trukmės. Bet tau suspėti laiką smėlis padės. Bet tau suspėti laiką smėlis padės. Bet tau suspėti laiką smėlis padės. Ar visi gerai girdit, ar visi gerai matot? Smėlio laikrodį turbūt gerai supratot. Jis byra taip tolygiai, skaičiuoja jis mums laiką. Jei tu kartoti nori, tiesiog apversti reikia. Šių laikrodžių didumas čia neriba. Nešioti jos galėjai, kad ir diržo dėkle. Tu jos galėjai pastatyt, pakabint ar nešiot. Bet dar yra kai kas, ką reikia tau žinot. Smėlio laikrodžiai buvo įvairiausių dydžių. Sulyginti gali su briedžiu arba savo nykščių. Gana gana visų šušnekų. Prisimink, kad maras siautė tuo pačiu metu. Legenda dar byloja, kad žmonės visi naudoja. Jie sako, kad šis laikrodis gerai laiką matoja. Na visko gali būt, nenoriu aš meluot. Smėlio laikrodis juk laiką padeda skaičiuot. Apversti jų gali jį ir vėl toliau matuot. Jis man toks patogus, vis noris jį naudot. Ar visi gerai girdit? Ar visi gerai matot? Smėlio laikrodį turbūt gerai suprato. Ar visi gerai girdi? Ar visi gerai mato?